limonadą. O tu, brangusis, ką gersi? Pieno kokteilį, aisai. Ką? Jana, tikriausiai supainiojai, brovastis yra grūšas vaikinas. Jis buvo grūšas, dabar jis yra mano. Kieno tu vaikinas brovastis, suprato? Taigi pieno kokteilis ir limonadas. Gerai, gerai. O dieve, štai ir grūša. Aš jį mylėjau, branginau. O kas dabar? Pažiūrėk. Klausyk, Lelė, eik pas savo draugę žiurkę, kurią atiminė vaikinus. O tu, grūša, nenusimink, jis tavęs nevertas. Žuža, tai rekordas. Ar negalėjai sugalvoti ko nors geresnio? Klausyk, grūša, neverkšlenk. Aš taip pat nesidžiaugiu, kad tavo bravastis prilipo prie Janos. Geriau seaiškinkime, kaip jos atklijuoti. Atklijuoti? Lelė, kaip? Jie sulipo, žinai. Jokių būdų, aš pažįstu bravastį, jis nemyli Janos, kažkas čia negerai. Taip, ten yra kažkokia nesąmonė. O tu žiūri, kelelė, kodėl tu čia sėdi, nori pažiūrėti į Patriką? Žuža, būk atsargi. Ne, Patriko aš neduosiu. Pat kiek manim, man nereikia nevykelių. Žuža, man nereikia tavo Patriko. Lelė, ką turėčiau daryti? Noriu susigražinti bravastį, lelė. Merginos, jūs mato tai? Nevykelis ir žiūrkia kartu? Ar tai įmanoma? Labas, braškių limonado, prašom. O dieve, nevykelis ir žiūrkia kartu, ar tai tikra? Taip, Diana, tai tikra ir labai rimta. Oho, grūša kažkur verkia. Gerai, merginas, limonadai, o jūs, vaikinai, eikite iš čia, nereikia čia bučiuotis. Taip, bučiuotis visų akivaizdai yra negražu. Kšk, nepavydėk mūsų meilės, tu neturi tokio vaikino kaip aš, bravastei me. Oho, kaip susiklyjavo. Na, į pavogę nevykelį, tegul džiaugiasi. Ar ji nebijo grūšos? Grūša taip pat keista. Jei geriau pakovoti už savo vaikiną. Po velnių jie ateina. Neslėpkiu, aš viską matau. Never, grūša, turėtum valgyti mažiau piragų. Man patiko grūša tokia, kitokia kažkokia buvo. Aš vis tiek gražesnė, bravasti. Grūša, nustok verkšlenti, aš tau padėsiu, o tu man padėsi. Lelė, ar padėsi man susigražinti bravasti? Aš padėsiu, bet mums reikia viską apgalvoti. Matei, jos neišėjo. Jos niekur neišėjo, nes bijo. Jos bijo, kad mes su jais įsiskirsime ir jos eis į Dianos namus. Povelnių, vaikinai, pasidarėte tokie šiurkštus. Merginos atostogauja, todėl jos nori nieko neveikti. Talismanė, ar nežinai, turime problemų su merginomis ir šios problemos yra tokiuose keistuose berniukuose. Mums reikia juos aplankyti. Tu nuo širdžiai tai sakai. O kai tik ateini prie durų, viskas kitą kartą. Gerai, gerai, vaikinai, einame ir normaliai kalbame su merginomis. Labas, merginos. O dieve, talismanas ir krepšininkai. Mes jam pasakėm, geriau eisim pas jūs. Labas, mažutė, ar nerizikuojate išeiti už vartų? Tiesiog pasielgėte teisingai. Knopa, taip gerai, kad neišėjai iš šito sodybos namų. Nes aš tave sekčiau. Tai tiesa, merginas, kad jūs mūsų klausotės. Šaunuolis. Vaikinai, ką gersite? Vaikinai, jūs tikrai manot, kad mes neišvažiavome iš sodybos, nes bijome jūsų? Mes likome dėl kitos priežasties. Laukiame siuntos. Ir kai tik atkeliau siuntą, iš karto išvažiuosime. Iškart. Rimtai, laukite siuntos? Aisai, padaryk mums šaltų kokteilių, prašau. Taigi, šiandien neturime jokių treniruočių? Na, Diana, štai tavo siuntinys, kurjeris atnešė ir daugiau nieko čia neužsisakinėkite. Prašau. Ačiū, mokytojau Maikai, nieko daugiau čia neužsakysiu. Taip, tai reiškia, kad šiandien išvykstam. Diana, tu niekur nedingsi. Smalikai, tu ne mano viršininkas. Ar girdėjot, vaikinai, jūs ne mūsų viršininkai? Eime, merginos, pasimatosime naujus drabužius. Kas vyksta, vaikinai, merginos jūs metė? Aisi, liepk savo picą nesikišti. Aš vėl be treniruočių. Klausyk, talismanė, nusivilk tą kostiumą, įkvėpk oro, biški pakvėpuoja tegul organizmas. Aš noriu treniruotis. Ateikite, vaikinai, nusiraminkite, čia gerkite limonadą. Aisi, matai, kokie jie pikti. Šaltas limonadas nepadės. Ateik, Ryanai. Leisk man eiti. Ateik čia atsisės. Varlės, nesistumdykite, prašau. Tiesą sakant, aš esu labai švelnus berniukas. Kodėl jūs taip darote? Klausyk tu, švelnus berniuk. Mes žinom, kad valgai visus ledus iš šaldytuvo. Ar nenori, kad mes visiems pasakytume, kad valgai zuikių ledus? Žodžiu, mums reikia tavo pagalbos. Ar padėsi mums, ar mums reikia pasakyti? Varlės, aš jaugi sakiau, kad... O iš kur jūs žinot, kad aš valgau, ar ten yra kamerų? Tai nesvarbu, Ryanai. Mes žinom viską, kas vyksta sodyboje. Žodžiu, Ryanai, mes norime susigražinti zuikės. Ar padėsi mums? Ko jūs norit, kad aš padaryčiau zuikėms? Nieko nesupratau. Žodžiu, Ryanai, kai zuikės prausiasi po dušu, tu turi įpilti raudonų dažų. Ne, žalių. Taip, Ryanai, žalių dažų. Kad jos iš dušo išeitų visos žalios.
Atpirkimas už ežerą. Varlės, kodėl aš? Nes mes pasirinkom tave, Ryanai. Taigi, ar tu tai padarysi, ar mum pasakyti? Gerai, Varlės, aš tai padarysiu, bet niekada neikite daugiau mano patarimo. Jis tai padarys, merginos. Duokit 5. Zipai, nužudyk jį. Štai ir viskas. Naujokė, pabaigiai šį žaidimą. Broliai, jau sutemo. Ar išpildysit savo pažadą? Zalina, kodėl šiandien? Leisk žaisti žaidimą. Zalina, leisk pabaigti. Zalina, baigsime ir eisime. Jūs pažadėjot, man reikia komandos. Eikit ir atveskit man šokėjų komandą. Aš laukiu. Kokie mes griežti? Ar tikrai einame? Na taip, nu tai einam, vyresnioji sesuo pasakė, turime eiti. Štai mes ir einame. Zupai, tu liksi su manimi. Kaip suprast, Zupas ir Zakas ateina su manimi. Zalina, aš irgi noriu. Na iš tikrųjų, kodėl Zupas visada lieka namuose, ar jis ypatingas? Zupas per jaunas, jis lieka namuose. Zalina, aš jau nebe mažas vaikas, man 17 metukų. Ar girdi, Zalina, jis yra saugęs žmogus. Zalina, ar nori palaikymo komandos? Zupai, būk atsargus. Zipai, Zakai, prižiūrėkit jį, būkit atsargus. Zalina, viskas bus gerai, atvyksime su šokėjomis. Puiku, rytoj turėsiu šokėjų zebrų komandą. Zebrai patys geriausi. Valio, merginos, pagaliau mes namie. Diana, mes praleidome daug laiko, jau tamsu, viskas gerai, bet kiek daug dalykų padaryta. Diana, parodyk mums, ką nusipirkai, nekantrauju pamatyti. Merginos, daug visko. O koks gražus krepšys, o kas ten yra? Diana parodys, kas yra viduje, neimk į rankas. Merginos, tai piniginė, kurią nusipirkau. Labai šauniai jums patiks, tik pažiūrėkit, kokia jų maža ir graži. Oho, Diana, ar paskolinsi man? Nors tu juokauju, dar niekur nesinešiau. Merginos, ar iš tikrųjų man tinka? Diana, šaunu, bet ką tu ten nešiosi? Miri, ar tu nežinai, iš tikrųjų tai yra skirta korteliam ir lūpų blizgiam. Diana, ar tu nupirki man šaliką, aš apie jį svajojau? Diana parodys pati. Taip, knopa, tai skara, apie kurią taip ilgai svajojai. Tuo prasme, girdi, Miri? Oho, McQueen šalikas, ačiū, draugė. Knopa, dėvėk su malonumu. Merginos, nesijaudinkite, aš ir jums užsakiau dovanų, bet pirmiausia, turime jas paimti. Jūs tik pažiūrėkite šitą mielą palaidinę, kurią užsisakiau, tikrą bombą. Įsivaizduokit su mėlyniais džinsais. Oho, wow, tikrai. Wow. Po velnių, merginos, kas jums negerai su nuotaika? Jūs tikrai tokios liūdnos, reikia džiaugtis, kad tėvai tuo išvažiuos ir mes važiuosime pas mane. Pasikalbėkim. Na, pažiūrėkim toliau. Merginos, o tai nerealios gražios kojinės. Tai kelnės. Žinome, merginos, reikėjo būti sarkastiškam. Ir tai yra ryškus šortai, kuriuos susisakiau. Būsime prie baseino, rengsim vakarėlius. Diana, ar neturi man dovanų? Knopa, tu išprotėjai. Nastė, šie šortai kaip tik tau, Mary. O šie leginsai skirti tau. Leopardiniai, kaip tau patinka? Oho, leopardiniai. Bet prašau, nedėvėkiu šalia manęs. Diana, ta prasme, rytoj jos nešiosiu. Mary, su šiom leopardo timpam tu netiksi prie mūsų įvaizdžio. Merginos, aš irgi tokį sijoną užsisakiau. Vakarėliams prie baseino pats tas. Ir užsisakiau šaunes gauruotas šlepetės mums visoms. Dvi atvyko, dvi vis dar pakeliui. Aš jums parodysiu. Merginos, pažiūrėkit, kokios jis mielos. O dieve, taip. Diana, koks čia dydis, ar tai man? Nastė, ar nematai, tai 37 mano dydis. Merginos, ar jūs visiškai laukinės? Šia šlepetės užsisakiau sau. Taigi, knopa, atstok, jūsų šlepetės pristatomos, supratot? Ir aš užsisakiau sau lygiai tokias pat šlepetės, tik mėlynas, žiūrėkit. Argi jos negražios? Puikios. Diana, šokiruota, aš turiu tik šaliką, jos ir šortus, ir kelnes. Mes visos turim tai, apie ką svajojom. Merginos, jūs rimtai, tai tik pirmas siuntinys bus dar 10. Mums visoms yra daug nuostabių dalykų ir nereikia gadinti viena kitai nuotaikos. Mūsų laukia nuotykių jūra. Taip, daug nuotykių. Taip, tikrai daug nuotykių. Jokių nuotykių, mes čia gyvensime nuo šiandien. Mes gyvename tame kambaryje, o jūs šiame. Nerome, o priešingai, mes gyvename šiame kambaryje, o jos jame. Taip galima jos stebėti bus. Ką? Vaikinai, ar jūs išprotėjot? Merginos, bet jūs pačios kaltos, juk pačios prisiverėt košės. Žinot ką, pirmiausia, Smailikas, Timūras, Romertelis, man palikite šį kambarį. Palikit mus vienas.
Mes einam į dušą. Niekas čia negyvens. Mes jūs visur kontroliuosime, net prie dušo durų. Matau, Diana nusipirko savo drabužių, jį nori rengti vakarėlis prie baseino, ar ne? Na gerai, šokėjo šauniai laikosi, matau. Taip, smalkiai, nusipirkome drabužių, ar negalime? Taigi, vaikinai, palikite mūsų kambarį. Kitu atveju, pakviesiu mokytoją Maiką ir jūs puikiai žinote sodybos taisyklės. Berniukams draudžiama leisti laiką mergaičių kambariuose. Gerai, mes išeisime, bet mes saugosime lauko duris, kad negalėtumėte išeiti. Merginos, stebiu. Taigi, kaip mes išvyksime? Merginos jie užmigs. Ar tikrai manot, kad jie nemiegos visą naktį? Gerai, susikraukiam daiktus ir eikime į dušą. Taigi, ar prisimeni, ką daryti? Taip. Na, atsiminkite, mums reikia šokėjų, o ne varlių. Nesupainiokite. O kas gražesni, varlės ar zuikės? Žinoma, zuikės. Gerai, eikime zuikiu tada. Ieškokite zuikių. Ieškokite povelnių. Atrodo, kad jų čia nėra. Sakai, čia nėra nei Nastės, nei Dianos. Oi, Kostė, aš toks ištroškęs, kodėl aš valgau tas raugintus agurkus? Aš taip pat. Toks dalykas pasirodė, eina sau. Wow, taip mes turime įtmegoti jau. Einam ieškoti zuikių, neturime daug laiko. Aha, einame. Varlės, jūs neįsivaizduojat, kaip man sunku. Jana yra mano geriausia draugė. Ir dabar jis su brovašiu, o aš viena. Na, šią istoriją girdėjome jau 200 kartų. Žiurkė, geriau eik miegoti. Jums nerūpia, ar ne? Ar niekada nepraradote draugų? Jūs neįsivaizduojate, kaip man sunku. Jana yra mano geriausia draugė ir dabar jis su brovašiu. 201 kartas. Atsiprašau, Lelė, mes einame miegoti. Merginos, ar galiu pas jūs nakvoti, ką? Prašau, jaučiuosi tokia vieniša savo kambaryje. Mūsų lova turi ribas. Šiaip vietos mažai. Gali ateiti ir nevykelės. Žiūrkė, tu geriau eik miegoti savo vietoje. Tada aš verksiu visą naktį jūsų kambaryje. Ar jums tai tinka? Gerai, miegok ant fotelio. Labanak, žiūrkė. O, merginos, aš taip pavargau. Taip pat šis kivirčas su krepšininkais. Nusiprauskime po dušu ir pamiegokime. Sutinkam. Rainai, ką tu veiki moterų duše? Merginos, aš pasimetęs, aš jau išeinu. Tai išeik, tai mūsų dušas. Rainai, ką tu turi rankose? Ką čia per dėžutę? Oi, nieko, tai mano asmeninis reikalas. Labas nakties. Kažkaip labai keista. Aš pirma nusiprausiu po dušu. Kągi, Diana, aš buvau pirma. Knop, aš buvau prieš tave. Gerai, supratau, šią man nėra dušo, tada tiesiog nusiplaunu veidą. Merginos, kas negerai su vandeniu? O, dieve. Merginos, kvepia kvepalais. Tai 100% dažai. Tai Ryanas. Nusiprausė po dušu ir gražiai nusiplovė veidą. Aš pavargau nuo šių triukų. Šaunu, eina miegoti nevalytais dantimis. Na, rytoj Ryanai bus šakės. Na, va toks va kambarys, va taip va gyvena zuikiai. O kurios yra? Šis kambarys tuščias, tad lauksime jų ten, eime, Zakai. Jos ateis ir mes jas apmokinsime. Zalina turi šokėjų komandą, o mes turėsime merginas. Puiku, mes tai padarysime. Kokią merginą galite rekomenduoti? Žinai, naujokia, kas tau tiks? Mary, Mary. Na, merginos, ši diena nėra gera. Bent siunto gavai, bent kažkas džiugina. O, eina miegoti. Sveiki! Na, ar esate pasirengusios tapti kaip mes? Kaip jie čia pateko, nežinau. O kur te krepšininkai žadėjo mus saugoti? Nežinau. Draugai, spauskite like, prenumeruokite kanalą, paspauskite varpelį ir iki pasimatymo visiems ate.